miško tankmėje pametęs tiesų pėdsaką takelio. Sunku man apie tai kalbėti. Deja, tokia tamsi giria ši ir siaubinga, jog vėl jaučiu aš baimę širdyje. Turbūt mirtis mažiau nečiurbulinga. Tad vardan gėrio surastu tenai. Papasakoti viską bus naudinga. Aš nesuprantu, kas darosi. Aš esu laiką toks nervuotas. Atrodo, aš tuoj nuplyksiu nuo tų nervų.
Antrasis aukštas, kaip čiurnas. Tiesiog savo pripažink, matyk pasaulį paprastesnį. Klausyk, brolau, ne pasaulio pabaiga. Išėdžiai tau nesiūrėjau. Kažkaip man šitos kalbos tavo nepadėjo. Kažkaip man kylo mano nervai, kaip atėjo. Dėl rusėjo jau konės, visi to stalo. Nes kai man trūksta nervai, aš garsiai reikiu. Nervai, nervai, man nelaiko mano nervai. Nervai, nervai, tu mane atėjo. Nervai, nervai, man nelaiko mano nervai. Nervai, nervai, tu mane atėjo. Tiesiog savo pripažink, matyk pasaulį paprastesnį. Klausyk, brolau, ne pasaulio pabaiga. Išėdžiai tau nesiūrėjau. Kažkaip man šitos kalbos tavo nepadėjo. Kažkaip man kylo mano nervai, kaip atėjo. Dėl rusėjo jau konės, visi to stalo. Nes kai man trūksta nervai, aš garsiai reikiu. Nervai, nervai, man nelaiko mano nervai. Nervai, nervai, tu mane atėjo. Nervai, nervai, man nelaiko mano nervai. Nervai, nervai, tu mane atėjo. Trečiasis aukštas, guodėjai.
Penktasis aukštas sukčiai. Labas rytas. Visų pirma, pakelkite rankas tie, kurie skaitė Dantės dievišką komediją. Viskas aišku. Gerai, kine pirmąją pamoką skirsime susipažinėlį su autoriumi, o antrąją neskaičiusiu susipažinėsiu su kūriniu. Taigi, Dantė Alighieris, geriau žinomas Dantė, buvo italų poetas, filosofas, teologas ir politikas, gyvenęs 13 amžiaus antrojoje, 14 amžiaus pirmojoje pusėje. Reikėtų nepamiršti, jog tuo metu tai buvo atskira valstybė, tad bent iš šalininkos pralaimėjus 1303 metais jis buvo ištrintas iš Florencijos ir niekada jau nebegrįžo. Tad tik nuėjo po Italiją, kelerius metus gyveno Paryžiuje, paskutinius 6 savo gyvenimo metus praleido Ravenoje ir tarnavo miesto valdytojo pastatą. Vienos misijos metu grįžimas iš Venecijos į Ravenę susirgo maliarija ir kelionė mirė. Šis gyveno 56 metus. Poeziją Dantė pradėjo kurti ankstyvoje jaunystėje. Tai buvo vienas iš poezijos srovės, Dolčis, Nuovo lyderių, kas itališkai reikštų gražusis naujas stilius. Šeštasis aukštas bedieviai. Let's go.
pažįstu, reikia kalno pinigų, reikia gauti tik švietimą, išpelnė jų apsavimą. Įmetu tarp sienų, o primintas visada užtasu. Zoologijos savė jaučiuosi, būtų dar savų. Važiuoja, ant dviejų šimtų raudonas ignoruoja. Thank you.
jeigu mes iš čia neištrūksime, aš pats pasirūpinsiu, kad visa jo likusia egzistencija būtų visiškas, visiškas pragaras! Austėja! Austėja, ar tu ne gyva? Gyva, gyvatelė!
Taip. Tadai? Taip. Paliko? Jo. Apkabink save! Baimės kelyje! Thank you.
neikvok savęs. Rūpužė, čia viskas per šitą šunsukį. Jeigu ne jis, nebūtume čia iš vis nugrimzę. Vyksta dar mane šunsukį vadin. Kurių velnių tu veržėsi tą liftą? Kas tave už kojos traukia, a? Taigi buvo parašyta 6 žmonės kintinai. O gal jis, ko šitas iš jūsų per raudoną neįvat, kai šviečia, a? Užsipuliai, savitarnai, nuo metos kokios ar pergalės, neįsimuša. Pirmas meskėt į mane akmenį, kuris be nuodėmės. Ha, šventasis pagal skilėjęs įdūlė. Raguotasis irgi iš tamų skrytės, taip? Iš patie raguotasis. Ei, žiūrėkit, jo makerkas, kaip kanopas. Kas ne stebė? Nuilu, turi! Stovoj, pasakiau. Joks aš nei prakeiktasis, nei pats tamsiausiasis. Aš tiesiog pasiklydęs. Argi mes ne to paties likimo būsim? Įduok bent vieną priežastį, kodėl tavęs neturėtume naudoti. Dabar pats, nes aš žinau kelią iš čia. Seniai, jei dar vis pamenu gerai, gyvenimas prilygo nesibaigiančiam vakarėliui, kur visos širdys buvo atviros ir vynas liejos per kraštus. Tada mane svaigino vasarinės pievų gėlės ir rodės, šitas laikas nesibaigsis niekados. Kaip pasiklydau, nežinau nūnai. Nes kai žengiau į šitą girę klaikę, dar debesu buvo siela man sapnai. Aš sapnavau, kaip ieškau pusnyse mintos vagos, atgal į pokylį kilmingą, kur vyliausi atgauti savo apetitą ir radau. Atradau šiam nuotykį prakilnų kelią, kurį vyliuosi nurodyti jums. Draugai, neapsigaukite aliuzijų gamtos į rudenio žudikišką domeną. Pavasaris ankstyvas visados užsidengė jo kaukę purvina. Kai buvau vaikas, mašiau kaip vaikas, elgiausi kaip vaikas, protavau kaip vaikas dabar. Pavasaris, tad kam gedėti paskutinių saulės spindulių, jeigu pasinėrėme į nesibaigsiančią dieviškosios šviesos paiešką? Jei kalbėčiau žmonių ir angelų kalbomis, bet neturėčiau meilės, aš būčiau niekas. Ir jei turėčiau pranašystės dovaną, ir išpažinčiau, ir žinočiau, ir pažinčiau tikrai visas paslaptis ir visus mokslus, ir jeigu turėčiau tokį tikėjimą, kad net kalbas galėčiau nuvers, bet neturėčiau meilės, aš būčiau niekas. Ir jeigu atiduočiau viską, viską vargšą, ir paukočiau save sudeginimui, bet neturėčiau meilės, aš nieko nelaimėčiau. Meilė, viltis ir tikėjimas. Meilė, viltis ir tikėjimas! Yeah.
Yeah.
daug žmonių labai prisidėjo, kad šis šimtadienis įvyktų, bet svarbiausiai pradėkim nuo mūsų gerbiamo choreografo ir režisieriaus. Gal galima į sceną? Norėčiau jums palinkėti tame kelyje nepaklysti, nepasimesti,
nepasiduoti jokiems miražams, pagundoms. Tada viskas bus tvarkoj, visko jūs visi, įvairūs nuotykiai jūsų laukia, įvairios sėkmės ir nesėkmės. Ir iš jau palinkėti jums sėkmės. Ate. Beliko 100 dienų. Iki ko? Pradžios ar pabaigos? Spręskite kiekvienas asmeniškai. Tačiau 100 dienų paverskite ypatingomis. 100 kartų nusišypsokite. 100 kartų ką nors pozityvaus pasakykite draugui. 100 kartų padėkokite tėvams. 100 kartų parašykite literatūros rašinį tinkančią pastraipą. Bent 100 kartų išspręskite matematikos, fizikos, chemijos uždavinių. 100 kartų padėkokite mokytojams. 100 kartų nueikite po 10 000 žingsnių. 100 kartų atraskite laiko meditacijai. Ir žinoma, 100 kartų ateikite į mokyklą. Ir atminkite, kai ką nors labai užsimanai, pati visata padeda tau troškimą išsipildyti. Sveiki, jaunieji kolegos, su šimtadieniu. Šiandien trumpai apie valiutą ir investavimą. Vienintelė tikra valiuta yra laikas. Tad viską vertinkit laiko. Pavyzdžiui, fizikos kontrolinis 3-4 valandos, normalus miegas, tikra prabanga 8 valandos. Šios nuostabios garbanos porą valandų, na ir panašiai. Pastaruosiu 12 metų mokykloje jūs investavote savo laiką ją. Bet šis etapas baigsis su 100 dienų. Taigi, šiandien jūs švenčiate, ryt likviduojate šventimo padarinius, tai vadinasi, jums investavimui paliko 98 dienas. Tad noriu palinkėti, kad jūsų investicijos atsipirktų ir kad ateityje galėtume daryti tai, kas jums patinka. Tada kiekviena darbo diena bus ne 8 valandos iš gyvenimo, bet 8 valandos gyvenimo. Taigi, sėkmės! Nelikom jums be dovanų, nieko labai ypatingo, bet bent kažkiek. Thank you.
į sceną dviejų klasių vardinius rėmėjus, tai Painoto ir Befio atstovus. Labai laukiam jūsų čia. Ačiū visiems, kas prisidėjo prie šio projekto, tai buvo iš tikrųjų nuostabu, jūs palietėt tiek daug įvairiausių temų, jūs papasakojot apie savo mokyklos gyvenimą ir nupasakojot nemažai skirtingų istorijų. Tai tikrai buvo įspūdinga ir dar kartą visų paprašysiu tiesiog daug ir smarkiai paploti. Šešis medus, bet ir jis studentų atstovas, netikėtas šiandien senas, bet tikrai buvo malonu jūs pamatyti, pamandėmės po viso kito, labai ačiū gerą renginį ir taip ir toliau, gerą šimtą dienų. Prieš Karolis ir Joana, mes iš Vainot Media, šiuo metu jau Orbio Wall, ačiū už šį stabų pasirodymą, tikrai nėra ką bendridėti ir linkim didžiausios sėkmės ateities nuotykiuose. Visi sveikino su tuo, ką šiandien nuveikėt, visi linki to lengvo starto po tų 100 dienų, o aš tai palinkėsiu pasimėgauti likusiom dienom su draugais, su mokytojais, su mokyklos suolu, tiesiog mėgaukitės, nes tos 100 dienų prabėgs labai greitai ir bus labai įdomus sekantis etapas, tai laimingai visiems. Per tuos dienas daug praleidote gimnazijos gyvenimo kitoje ekrano pusėje. Kas kaip matėm pramiegojo, kas kaip ir simuliavo mokymosi procesą. Parodys po 100 dienų visas šitas rezultatas pasimatys. Bet nieko tokio. Aš manau, kad kaip ir šitas renginys, taip ir visi tie mokslo metai, tai daug svarbiau ne šitas renginys, o tas laikas, kur jūs praleidot besiruošdami jam. Nes aš manau, kad buvo dar daugiau smagių akimirkų, negu dabar scenoje. Ir lygiai taip pačiai tos 100 dienų ir galutinis koncertas bus po jų. Tai neišgyvenkite labai dėl to koncerto, nes kaip žinom, daug smagiau ruoštis jam. Tai to ir palinkėsiu. Toliau, paskutinėje dainoje, mes išgirdome faktą, kad čia paskutinis renginys. Ir visi daug linkim ateinančiam 100 dienų, bet aš gal palinkėsiu ateinančiam gyvenimui. Aš tai labai norėčiau, kad tai nebūtų jūsų paskutinis šimtadienis. Ir žiūrovai ten kažkada būsite jūs ir ateisite pasižiūrėti, kaip jūsų vaikai šitoje mokykloje švenčia savo šimtadienį. Ir tada lyginsite, ar jūs buvo geresni laikai ir jūsų dabar blogesni. Tai va, tai tiek tada šiam kartui. Būkite atsakingi, būkite laimingi, mylimi, mylimi.
mylėkit patys, o svarbiausia, mylėkit vieni kitus. Renginio netemsime vietą statų įteikimų šventės ir įteiksim vasario 16-osios premiją arčiau vasario 16-osios negu Liepo 6-os. Tai didramai turėtų būti dabar. Tai kaip visada tradiciškai moksleiviai rinko, mokytojai pritarė jų nuomoniai. Ir turime dvi paskatinamąsias premijas už sėkmingą startą ir vieną pačią pagrindinę, tai pradėsime aš nuo paskatinamųjų, nes pagrindinė reikia pabaigai palikti. Taigi, vasario 16-osios paskatinamoji premija Dominikui Krasauskui. Turbūt Dominikas sprendžia fizikos uždavinius. Ja. Mes tikrai perduosim. Antroji paskatinamoji. Taip, labai gerai. Ši mokinė šiandien buvo scenoje. Ši mokinė buvo apsirengus raudonai. Tai Gabija Jakelaitytė. Kas programą jums tėjau, to galės nesakyti? Kas programai? Gal... O gal nuotaiką švesti? Lauksime jūsų šventėje. Už durų ir after jie.